But today and this morning and this afternoon we're going to be getting hopefully a bit of a grip on Old Testament history. Ir šiandien mes daugiau žiūrėsime į Seno testamento istorijas. The trade routes converge on this area where we are now, in particular on the town of Hazor. Pagrindinės prekiavimo keliai buvo šitam rajone ir ypatingai Hazore. We're still on that very important road that runs from Africa up to Asia and Europe. Ir tai svarbus kelias, kuris eina iš Afrikos į Europą. And the road runs through this town called Hazor, which is where we're heading to now. Ir tas kelias eina per šitą miestą Hazor, kur mes dabar keliaujame. It's an ancient city that was here before Abraham came. Tai senovinė miestas, kuris buvo prieš Abromą čia. It was a huge city, about 20 times the size of Jerusalem under King David or King Solomon. Tai didžiulis miestas, 20 kartų didesnis negu Jeruzalė, kada Saliamono arba Dovydo laikais. And in this it fits exactly with the history of the Northern Kingdom. Strong Canaanite civilization, wiped out by weak Israelites, built up strong by Solomon, destroyed by the Assyrians because of their idolatry. Ir tai yra tai, ką Biblijoje skaitome, kad tai buvo stiprus miestas kanaaniečių, užimtas Jozuės, pastatytas Saliamono ir vėl sunaikintas Asirijos, kadangi jie izraelitai nepakluso Dievui. Okay, now, welcome to Hazor. Sveikiname Hazore. When the archaeologists came here, Tai archeologai atėjo čia. they thought here is a pretty typical tell. Jie pagalvojo, čia yra tokia kaip tipiška vieta. It's a big one, Didelė, about 12 acres or so. 12 akrų kažkur. But then they looked down this way, Bet kai jie pažiūrėjo į šitą pusę, į apačią, and there's this whole field here, ir čia visas laukas ten. and they kept finding archaeological remains in that field. Ir jie pradėjo rasti ten archeologinių iškasenų tam lauke. And they realized there was a wall right around the edge. Ir jie tada suprato, kad buvo siena aplinkui kraštą. And first the archaeologists said, well, maybe it's a chariot park where they exercised their chariots. Ir kad gali būti tai, kad tai yra toks kaip kovos vežimų laukas, kada jie praktikavosi ten. But everywhere they dug, they found houses Bet kada jie kasė giliau, jie rado or miestus temples. arba šventyklas. And they realized this whole area down here was also settled like this area up here. Ir jie tada pamatė, kad visas šitas rajonas ten buvo tas pats apgyvendintas kaip ir čia. Jerusalem under David was about 10 acres, Jeruzalė Dovydo laikais buvo apie 10 akrų even though it was the capital of a great king. ir tai buvo didelio karaliaus sostinė. Hazor under the Canaanites Hazoras Kananitų laikais was 200 acres. buvo 200 akrų. The Canaanites were a strong civilization. Kananitai buvo stipri civilizacija. How were they beaten by a bunch of nomads? Kaip jie buvo sumušti šitų grupelės. Escaped slaves. Nepateko į vergystę. The archaeologists say it's a mystery how this big, strong civilization was replaced with a weak, little civilization that couldn't even live in this whole bit up here. Kaip jie šita didelė civilizacija buvo sumušta silpnų, kurie negalėjo net šitos vietos apgyvendinti tik tai. I think the answer to the mystery is that God defeated them. Tai atsakymas į šitą stebuklą, paslaptį būtų, kad Dievas juos sumušė. What can you see over there between those two trees? Ką matote tarp šitų dviejų medžių? A gate, thank you Vitaly. Čia yra vartai. That's very much like the one we saw at Megiddo yesterday, isn't it? Tai yra panašiai kaip vartai, kuriuos mes matėme Gido, ar ne? It's the Solomonic gate. Tai Saliamono vartai. But notice where it is. Bet pažiūrėkite, kur tai yra. It's only taking up half of this upper area, isn't it? Tai yra tik tai pusė šitos visos serijos čia. Joshua 11 Josuė 11 tells us that Hazor was the head of all the kingdoms. Sako, kad Hazoras buvo visų karalysčių centras.
Canaan consisted of lots of cities, each with a king. Kananiečių buvo daug miestų, kiekvienas turėjo savo karalių. Most of those kings were little petty warlords, really, just controlling a little area. Daugelis iš tų karalių buvo tik mažučiai, kurie valdė mažą rajoną. But in Joshua 11, the Jabin, the king of Hazor, he is the one who calls all the others together. He's the one who's in charge. Tas karalius buvo kaip ir tas, kuris apvienijo visus tuos kananiečius. And I mean, that makes sense when we come here and see the size of his city. Ir tai turi prasmę, kad ateiti čia ir matyti jo miesto tą dydį. But then come and look down here. Bet čia pažiūrėkite į apačią. This is the bit where the upper city and the lower city met. Čia yra, kur viršutinis miestas ir apatinis miestas susitinka. And what we've got here is a gate complex. Ir čia, ką matome, tai yra vartų kompleksas visas. So the upper city was walled. Taigi viršutiniam miestam buvo sienos. And to come from the lower city to the upper city, you had to come through a gate here. Ir kada ateini iš apatinio miesto į viršutinį, turi praeiti vartus. You see the two bits of basalt there marking the entrance, standing up? Ir matote du tokius kupolus apačioj, kur yra įėjimas buvo. But do you see in front of those steps, Bet matote priešais tuos laiptus. the Canaanite altar at the gates? Tai kananiečių altorius prie vartų. The only way into the city Vienintelis kelias į would have been through this miestą gate, būtų per šituos vartus. and so everyone would have to come in and out through here. Tai visi turėdavo įeiti ir išeiti per čia. Any deal done here would have been done in the most public place. Bet kokias prekiavimai turėjo būti daromas čia šitam vartuose. And Ruth, we also read about a deal being done in a gate. Bet Rūtos knygoje mes skaitome apie vieną sandorį, kuris buvo čia padarytas. It's not here, it's in Bethlehem. Tai ne čia, bet tai buvo Betliejui. But we don't have the gates in Bethlehem anymore. Mes neturime Betliejui daugiau vartų, But a deal was done. bet tas sandoris čia buvo padarytas. You know the story of Ruth, don't you? Ar žinote Rūtos istoriją? Ruth, the glamorous Moabitess here, Rūta, tai čia, has come home with her mother-in-law atėjo su savo uošviene back to Bethlehem. atgal į Betliejų. Now she's caught the eye of a rich landowner. Bet dabar jinai patraukė akį turtingas valstietis, Boaz. Boazas. And he seems to be looking after her, protecting her. Ir jis prižiūri ją, saugo. And in Ruth chapter 3, she goes to see him Ir Rūtos ketvirtam jinai eina jo pažiūrėti. and encourages him to finish the job and marry her. Ir nori, kad užbaigtų savo darbą ją vesdamas. But he says there's a problem. Bet jis sako, yra problema. There's a dodgy kinsman redeemer Tai yra vienas darios gelbėtojas, who is first in line to marry Ruth and thus get the land. kuris yra pirmas eilėje, kad ją vestų ir paimti tą kraštą. Move aside. So he says, wait a minute, I'll just have to sort it out. If he wants to redeem it, that's okay, but otherwise I'll redeem it. Ir jis sako, jeigu tu nori išpirkti, tai gerai, bet kita klasė sako, aš ją išpirksiu. And Ruth goes home to Naomi and tells Naomi about it, and Naomi goes, don't worry, he'll sort it out today. Ir Rūta eina pas Naomi ir sako, Naomi sako, nesirūpink, viskas bus gerai. And this is what we read in Ruth chapter 4. Ir tai skaitome Rūtos ketvirtam. Meanwhile, Boaz went up to the town gate Tuo tarpu Boazas nuėjo prie vartų ir ten atsisėdo. and sat there. Ir atsisėdo ten. When the kinsman redeemer he had mentioned came along, Boaz said, come over here, my friend, and sit down. Tai tik tuo metu pro šalį ėjo tas atpirkėjas, apie kurį Boazas buvo kalbėjęs. So he went over and Užsuk čionai bičiulį ir prisėsk. Jis užsuko ir prisėdo. So he went over and sat down. Boaz took 10 of the elders of the town, here they are, Ir Boazas pasirinko 10 vyrų iš miesto. and said, sit here. Štai jie ir pasako, atsisėskite čia. And they did so. Ir tie susėdo. Then he said to the kinsman redeemer, Jis kreipėsi į atpirkėją. Naomi, who has come back from Moab, is selling a piece of land that belonged to our brother Elimelech. I thought I should bring the matter to your attention and suggest that you buy it in the presence of the elders of my people. If you'll redeem it, do so. But if you will not, tell me,
so that I will know, for no one has the right to do it except you, and I am next in line. Jis kreipėsi į atpirkėją, nuėjome nūnai grįžus iš Moabo lygumų, nori parduoti žemės, kuris priklausė mūsų giminaičiui Elimelekui. Pagalvojau, kad svarbu apie tai pranešti tau ir pareikšti, įsigyk jį čia sėdinčiųjų ir mano tautos seniūnų akivaizdoje. Jei nori atpirkti, atpirk, ir jei nenorėtų atpirkti, pasakyk man, kad žinočiau, nes be mūsų nėra kam atpirkti, aš noriu jį atpirkti, atsakė tas. I've got the cash right here. I will redeem it, he says. Aš noriu jį atpirkti, atsakė tas. Then Boaz said, Bet Boazas pasakė toliau, kad on the day you buy the land from Naomi, you acquire the dead man's widow in order to maintain the name of the dead with his property. tą dieną, kai įsigysi lauką iš Noėmės rankų, taip pat privalai įsigyti ir Rūtą, Moabietę, mirusiojo žmoną, kad įamžintų mirusiojo vardą jo pavelde. Now suddenly this isn't such a good deal. Tai staiga tai nėra geras santykis. He's gonna end up having children for another man who is dead. I'll take away some money, I think. Staiga jisai turi vesti duoti vaikų tai žmonai, kurios... And he's gonna have to support these new members of his family. Jis turi išlaikyti tuos šeimos narius. Not a good idea. This, the kinsman redeemer said, Tai tas atpirkėjas tarė. then I cannot redeem it because I might endanger my own estate. You redeem it yourself, I cannot do it. No. Tokiu atveju aš negaliu atpirkti žemės dėl savęs, pakenkčiau savo paties paveldai, perimti mano atpirkimo pareigas, aš negaliu atpirkti. Now in earlier times in Israel, for the redemption and transfer of property to become final, one party took off his sandal and gave it to the other. This was the method of legalizing transactions in Israel. Anksčiau Izraelyje gyvavo toks paprotys dėl atpirkimo ir mainų, patvirtindamas sandorį, žmogus nusiaudavo sandalą ir atiduodavo kaimynui. Tai Izraelyje būdavo tvirtinamas sandoris prie liudytojų. So the kinsman redeemer said to Boaz, buy it yourself. And he removed his sandal. Tas atpirkėjas ir Just hardly. Įsigyk pats savo ir nusiavė sandalą. Then Boaz announced to the elders and all the people, Tada Boazas pareiškė seniūnams ir visiems žmonėms. today you are witnesses that I have bought from Naomi all the property of Elimelech, Kilion and Mahlon. I have also acquired Ruth the Moabitess, Mahlon's widow as my wife. Šiandien esate liudytojai, kad aš įsigijau iš Noėmės rankų visą, kas priklausė Elimelekui ir visą, kas priklausė Kilionui ir Mahlonui. Kartu aš įsigijau Mahlono našlę Rūtą Moabietę kaip žmoną. Today you are witnesses. Šiandien jūs liudytojai. Then the elders and all those at the gate said, we are witnesses. Ir tie, kurie sėdėjo, sakė, We are witnesses. liudytojai. And thus you see it was all done in public and honourably. Ir tai buvo viskas viešai padaryta. It was all done at the city gate. Ir tai buvo daroma miesto vartuose. To some extent we have more revelation, so we have more. Well, we're coming now into a massive Canaanite palace. Dabar ateiname į didžiulius rūmus. So behind us here we've got, we're not quite sure whether it's an altar or whether it's the base for a big throne. Čia gali būti, kad buvo altorius didžiulis arba didžiulis sostas. Probably an altar. Galbūt greičiausiai altorius. And then looking this way, Ir žiūrint į aną pusę, we can see a very square palace. galime matyti kvadratinį rūmus kvadratinį. Who does this palace belong to? Kam priklausė šitie rūmai? There's a very interesting thing about it, Įdomus dalykas apie tai, which is that it was burnt. kad jis buvo sudegintas. And it was burnt so much that ash a meter deep was found here. Kad sudegintas buvo taip, Nylio pelenai buvo surasti. It was clearly burnt by a hostile army. Ir tai buvo sudeginta armijos. And most people agree it was burnt around 1250. Ir daug žmonių sutinka, kad tai buvo apie 1250 metus. And so if you go for the other dating of the Tai Exodus, jeigu pasižiūrėtum išėjimo knygos kitas datas, then it would make sense that it was burnt by Joshua. tai gali būti, kad tai suprantama, kad tai buvo Jozuė sudeginta. And so it's possible that this is the palace of Jabin, the king of Hazor, the one who opposed Joshua and was defeated by Joshua. Ir tai būtų, tikima, kad tai būtų rūmai to karaliaus Jabino, kuris buvo čia, kad tada karaliavo. Let's read about that from Joshua 11.
Jozuės 11, paskaitom apie tai. I'll read verses 1 to 5. When Jabin, king of Hazor, heard of this, he sent word to Jobab, king of Madon, to the kings of Shimron and Akshap, to the northern kings who are in the mountains, in the Arabah south of Kinneret, in the western foothills, and in Naphoth Dor on the west, to the Canaanites in the east and the west, to the Amorites, Hittites, Perizzites, and Jebusites in the hill country, and to the Hivites below Hermon in the region of Mitzpah. They came out with all their troops and a large number of horses and chariots, a huge army, as numerous as the sand on the seashore. All these kings joined forces and made camp together at the waters of Merom to fight against Israel. Apie tai sužinojęs Hazoro karalius Jabinas davė žinią Madono karaliui Jobabui, Šimrono karaliui, Šafo karaliui ir kitiems karaliams šiaurėje, aukštumų srityje, Araboje ir į pietus nuo Kinaroto lygumos srityje ir Doros srityje vakaruose, Kananiečiai rytuose ir vakaruose, Amoritams, Hetitams, Perizams, bei Jebusiečiams aukštumų srityje ir Hivams, Hermono papėdėje Mitzpos krašte. Jie išėjo į mūšį su didelė kariuomenė, lydimi visų savo pajėgų, tokių gausių kaip smiltys pajūryje, su daugybė žirgų ir kovos vežimų. Visi šie karaliai sujungė savo pajėgas nužygiavimo prie Meromo vandenų ir čia pasistatė stovyklą kovoti su Izraeliu. The Lord said to Joshua, "Do not be afraid of them, because by this time tomorrow I will hand all of them over to Israel slain. You are to hamstring their horses and burn their chariots." So Joshua and his whole army came against them suddenly at the waters of Merom and attacked them, and the Lord gave them into the hand of Israel. They defeated them and pursued them all the way to Sidon, to Misrephoth-Maim, and to the valley of Mitzpah on the east until no survivors were left. O viešpats tarė Jozui, nebijok, rytoj šiuo laiku aš paguldysiu juos visus užmuštus Izraelio akivaizdoje. Tu turi suluošinti jų žirgus ir sudeginti jų kovos vežimus. Jozui užklupo juos staiga su visa savo kariuomenė prie Meromo vandenų ir puolė. Viešpats atidavė juos Izraeliui į rankas, izraelitai nugalėjo juos ir vijosi iki pat didžiojo Sidono ir Misrephoth-Maimų, o rytų link iki pat Mitzpės slėnio. Jie tol puolė juos, kol ne vieno neliko gyvo. Verse 10, at that time Joshua turned back and captured Hazor and put its king to the sword. Hazor had been the head of all these kingdoms. Tada Jozija pasuko ir užėmė Hazorą, o jo karalių nužudė kalavijų. Hazoras anksčiau buvo visų anų karalysčių galva. So it's possible this is the palace of that Jabin who opposed Joshua as he invaded. Taigi čia tai buvo rūmai to Jabino, kuris atėjo priešais Jozuę. Let the adventure continue. Aye. The legal excavations are very frowned upon. Look through there. Jeigu čia pažiūrėsite, Do you see anything familiar? ar matote kažką panašaus? Olive press. Alyvų spaudyklė. So this is a very rich farming area here. Čia labai gera vieta ūkininkystei. That's an olive press. It's essentially the same design as the one we saw yesterday, Čia tokia pati alyvų spaudyklė, kaip vakar matėme, but much, much older. bet žymiai senesnė. They were trying to reconstruct one from the time of Jesus yesterday. Ir vakar ten norėjo jie konstruoti tokią kaip Jėzaus laikų. This one is from about 800 years before the time of Jesus. Šita yra 800 prieš Jėzaus. This is a rich, affluent city, lots of farming around here. Tai yra labai derlingas žemės aplinkui ir daug ūkininkystės. You might say that I would take this Remind me, what is the classic problem of these cities? Priminkite, koks yra problema šitų miestų. Water. Why is water a problem? Kodėl vanduo yra problema? So you're on a hill and the springs at the bottom. Nes miestas ant kalno, vanduo apačioj. And so if your enemies just come and camp around the edge, Ir jeigu priešai ateina ir apsupa miestą stop you leaving, ir negali išeiti, you're going to end up drying out tai tu tiesiog nebebliks vandens and dying of thirst. ir numirsi iš troškulio. That's not good. Tai negerai. So to make it a strong
well-defended city, Tai kad padaryti stiprią apsauginę miestą, you've got to find some access to water. turi turėti daėjimą iki vandens. And here, what they've done is dig out a big vertical hole. Ir tai, kai jie čia padarė, tai jie iškasė vertikalų duodą skylę With steps around the edge, ir yra laipteliai žemyn. and then a big shaft that goes to the water. Ir šaftas, kuris eina iki vandens. And the water's right down the bottom of that hole. Ir vanduo yra apačioj šitos skylės. Amazing, isn't it? It's 40 meters deep, 40 metrų gylio and then it goes that way to the water. ir eina šito kryptimi iki vandens. It's 2,800 years old. 2800 metų senumo. Showing us this is a rich city. Tai yra turtingas miestas We've seen it's well defended. ir gerai apsaugotas. We've seen for many, many years Ir per daugelį metų it was a rich city because it's in such a good location. tai buvo stiprus, turtingas miestas, nes geroj padėty. So the question is, Taigi klausimas yra, why has no one lived here for 2,700 years? kodėl niekas čia negyveno 2700 metų? Do you think that's an interesting question? Ar neįdomus klausimas? I do. Man įdomus. So if you don't, I'm sorry. Tai jeigu tau neįdomus, aš prašau. Let's go up here and see whether we can answer it. Einam čia, pažiūrėsim, kaip atsakysim. Now behind me here we have an ancient temple. Čia už manęs matome senovinę šventyklą. In the middle of it we have a standing stone, Vidury matome akmenį and the standing stone carries reasonably obvious symbolism. ir tas akmuo vidury simbolizuoja. But the symbolism is, it's yeah. Tai simbolizuoja, This is a standing stone, a masabah, tai yra stovintis akmuo masaba and it shows us what Canaanite religion was all about. ir parodo, kokia kananiečių religija apie ką buvo. Canaanite religion was all about fertility. Kananiečių religija buvo apie vaisingumą. In this land, Šitam rajone you are very dependent on the rain. labai esi priklausomas nuo vandens. Without the rain, Be lietaus you don't get any crops, negali turėti jokių grūdų. and so you worship the God that will bring the rain. Taigi šlovinį Dievą, kuris atneša lietų. And this meant the Israelites had to trust God Ir izraelitai turėjo patikėti Dievu, if they were to grow crops. kai jie augino tuos javus. And this was difficult for them. Ir tai buvo sunku jiems. They were meant to destroy all the Canaanites, but they didn't. Jie turėjo sunaikinti kananiečius, bet jie nesunaikino. And as a result, you can imagine what happened when one year the harvest wasn't so good. Ir kai iš tikrųjų kas įvyko, kai vieną kartą vienus metus derlius neprinoko, Because there hadn't been much rain. nes nebuvo lietaus. They went to the Canaanites Jie ėjo pas kananiečius and they said, hey, how do we grow crops here? ir jie sako, kaip jūs čia auginat tuos javus. And they said, well, it's very simple. Ir jie sako, tai labai paprasta. You set up a standing stone, Jūs padaro tas akmenį, you make sacrifices to Baal, the lord of the storm god. aukoji Dievui auką, kuris duoda derlių, He sends the rain. jis siunčia lietų, You go and have sex with the shrine prostitutes. eini ir santykiauji su prostitutėm. And as you are doing this, it makes the gods think fertile thoughts. Ir kada tai darai, dievai galvoja apie vaisingumą, And so the land gives its crop. tada šalis duoda derliaus. That's how you grow food here. Tai kaip čia augini maistą. And, if you're not growing any food, Ir jeigu tu nieko neaugini, jokio maisto, you die. tu miršti, You have nothing to eat. neturi nieko valgyti, Your family dies. tavo šeima miršta. And these Canaanite agricultural consultants are very confident it's worked for them for hundreds of years. Ir tie agrikultūros konsultantai kananiečių buvo labai išmintingi, jie pasitikintis, nes jie 100 metų augino čia. So will we trust the Lord, the God who brought us out of Egypt, Tai argi mes pasitikėsim Dievu, kuris atvedė mus iš Egipto? or will we turn to the gods around us Ar mes atsisuksim į dievus aplink mus, of the land? kur yra šito krašto? That's the question for the Israelites in the period of the Judges Tai yra klausimas izraelitams teisėjų laikų and during the period of the Kings. ir karalių laikais. And tragically,
Ir nesėkmingai, tragiškai. They're not faithful to God. Jie nėra ištikimi Dievui. And so God brings the Assyrians, and this area is conquered. Dievas atsiunčia Siriją ir šita vieta įmama. And God declares that Hazor will be empty. Ir Dievas pasako, kad Hazoras bus tuščias. Jeremiah 49 verse 33. Jeremijo 29. Hazor will become a haunt of jackals, a desolate place forever. No one will live there, no man will dwell in it. Hazoras taps šakalių lindynė, amžina dykynė, niekas ten nebegyvens, joks žmogus nebesikurs ten gyventi. And so Hazor, here we are, and it's empty. Tai dėl to Hazoras štai yra tuščias. So this is the history really of the northern kingdom. Tai čia istorija šiaurinės karalystės dalies. Jeigu pažiūrėsite į žemėlapį, virš Galilėjos ežero yra kitas ežeras, kuris vadinasi Upės. Today that lake's not there anymore. Ir dabar to ežero ten jau nėra. And there was a lot of mosquitoes and malaria there. Ir ten daug uodų ir malarija. But it was drained in the last 60 years and made into this beautiful farming area that we can see off to our right. Bet paskui buvo nusausinta ir padaryta šitas gražus gamtovaizdis, kurį matote iš dešinės pusės. It was one of the reasons that they were able to eradicate malaria from this region. Ir tai buvo viena iš priežasčių, kaip jie norėjo išnaikinti malariją iš šito rajono. We're traveling now to the town of Kiryat Shemota. Dabar važiuojame į miestą Kiryat Shemota. Where today it's a town, the largest northernmost town in Israel. Dabar jis yra didžiausias miestas vietovė Izraelyje. About 25,000 people live here. 25,000 žmonių čia gyvena. It's not a biblical town, but it's near where the town of Dan would have been. Tai nėra biblinis miestas, bet tai yra būtų rajonas, kur Dano miestas būtų. Dan is the northernmost city of Israel. Danas yra labiausiai padėti šiaurėje miestas. And it's named after the tribe of Dan who lived here. Ir jis pavadintas pagal Dano giminę, kuri čia gyvena. But they weren't meant to live here. Bet jie neturėjo čia pasilikti. They were meant to be living down near Tel Aviv. Jie turėjo būti netoli Tel Avivo. On the coastal plain. Prie pakraštinės dykumos. Let's pick up the story in Judges chapter 18. Teisėjų 18 skyrius. In those days, Israel had no king. And in those days, the tribe of the Danites was seeking a place of their own where they might settle, because they had not yet come into inheritance among the tribes of Israel. So the Danites sent 5 warriors from Zorah and Eshtaol to spy out the land and explore it. These men represented all their clans. They told them, go, explore the land. Anomis dienomis Izraelyje nebuvo karaliaus, taigi anomis dienomis Dano giminės žmonės ieškojo savo žemės, kur galėtų įsikurti, nes iki tol nebuvo jiems tekęs paveldas tarp Izraelio giminių. Tada Dano giminės žmonės pasiuntė 5 narsių vyrų iš savo Koros ir Eštalo kilčių išvalgyti krašto ir ištirti. Eikite, sakė jiems, ir ištirtikite kraštą. But they come up here to this beautiful lush area and they think, yes, that's the place for us. Bet jie atėjo į šitą nuostabią šalį ir sakė, taip, tai šalis mums. They go home and they gather their men for battle. Jie nuėjo namo ir jie pasiruošė kovai. And they march north. Ir jie žygiavo į šiaurę. And in verse 27 we read the summary. Then they took what Micah had made and his priest and went on to Laish, which is what the town was called then, against a peaceful and unsuspecting people. They attacked them with the sword and burned down their city. There was no one to rescue them, because they lived a long way from Sidon and had no relationship with anyone else. The city was in a valley near Beth Rehob. The Danites rebuilt the city and settled there.
Pasiėmė, ką Mikėjas buvo pasidirbęs ir jam priklausantį kunigą Dano žmonės atėjo į Laišą pas rabius ir neįtarius žmonės, išžudė juos kalaviju ir sudegino miestą. Nebuvo kas ateitų gelbėti, nes jie gyveno toli nuo Sidono ir neturėjo ryšių su jokia kita tauta. Tai buvo slėnis priklausęs Bet-Rehovui. Jie atstatė miestą, įsikūrė ten. Miestą pavadino Danu pagal protėvį Danu. So that's the birth of the city of Dan, born in violence, soaked in idolatry from the beginning. Taigi tai yra Dano miesto kilmė stabmeldystei ir paimta jėga. But it's also the source of the Jordan, and so it seems a very magical, fertile place. Bet tai buvo prie šaltinio, Jordano šaltinio, ir tai buvo nuostabi, paslaptinga, derlinga žemė. Well, we've been making our way up by the Jordan River. There's a good amount of river going under that bridge, isn't there? Mes ėjome prie upės pakraščių ir tai gana stipri upė. It's where it all begins. Tai yra čia, kur tai prasideda. The water lands on the limestone-filled mountains up there. Ir vanduo ateina iš šitų baltų akmenų, kurie ten viršui. Soaks in, runs down. Persigeria per juos, eina į apačią. And then when it hits this basalt layer down here, Ir kada ateina iki šitų pilkų akmenų, see this stone's this dark grey basalt instead of the white limestone. čia jie nėra tie balti akmenys, kur matėm, čia yra tie pilki basalt akmenys. It comes flowing out. Ir tada išteka į išorę. And here it is just flowing out of these rocks behind me. Ir čia išteka tiesiog iš šitų uolų už manęs. And so this area here is very lush, very fertile, very green. Taigi šitas rajonas čia yra labai žalias, labai derlingas. You're sitting under a fig tree. Sėdite po figos medžių. There's green trees everywhere. Ir žali medžiai visur. And that's why the Danites wanted to come and capture this area. Ir tai, kad Danai pamatė, kad jie atėjo užimti šitą šalį. It wasn't the area that God had given them, Tai nebuvo žemė, kurią Dievas jiems davė, but it was an area that was lush and green and fertile. bet tai buvo šitas rajonas, kuris buvo žalias, derlingas ir labai gražus. And if your religion is fertility religion, Ir jeigu tavo religija yra vaisingumo religija, if the point of your religion is to get water so things will grow, ir jeigu tavo religijos dalis yra turėti vandenį, kad viskas galėtų augti, and this is a very significant place. tai čia labai reikšminga vieta. Water just comes out of the rock, Vanduo išeina iš uolos and everything is growing very lovely. ir viskas auga labai nuostabiai. And so they set up their idol here for worship. Tai jie padėjo čia dievuką garbinti And they had a priest here, ir turėjo čia kunigą. not a son of Aaron, the family that had been made priests by God, Ne tie, kurie buvo padaryti Dievo pasakyti, but a son of Moses. bet Mozės sūnų. And Moses is still very important. Ir Mozė labai yra svarbus, And so people used to come here to worship at Dan. nes žmonės čia ateidavo, Dano žmonės garbinti. So that was going on during the period of Judges, Taigi tai buvo teisėjų laikais, but it seems that David did his best to stop it. bet atrodo, kad Dovydas darė visą, ką galėjo, kad tai sustabdyti. But David had a son called Solomon, Bet Dovydas turėjo sūnų Saliamoną. and what was Solomon like? Ir ką Saliamonas mėgo? So he was very wise, very smart, Jis buvo labai išmintingas, protingas, but also very stupid because he didn't do the things he was meant to bet do. labai kvailas, nes jis nedarė to, ką turėjo daryti. He got lots of money, Jis turėjo daug pinigų, lots of women, daug moterų, lots of horses, daug arklių and he set up temples to false gods ir jis statė šventyklas netikriems dievams. because these things turned his heart away from God. Ir tai atitraukė jo širdį nuo Dievo. And God warned him, Ir Dievas jį perspėjo. you won't have peace now. Tu neturėsi ramybės dabar. But I'm not gonna take the kingdom away from you because I love your father. Bet aš nepaimsiu karalystės iš tavęs, nes aš myliu tavo tėvą. But your son, Bet tavo sūnus in his time, he will lose a large chunk of the kingdom. praras labai didelę dalį karalystės. Solomon set up forced labor to try and pay off the debts that he'd built up to other kings. Ir Saliamonas bandė padaryti, uždengti tas
skolas, kurias jis turėjo su kitais karaliais. forcing his people to go abroad and work for these other kings. Jis spaudė žmonės, kad jie eitų į kitas šalis ir tarnautų svetimiems karaliams. And in his time there was a rebellion. Buvo maištas. One man tried to lead a rebellion. Vienas vyras bandė tą vesti visą tą maištą. His name was Jeroboam. Jo vardas buvo Jeroboamas. But the rebellion failed. Ir tas maištas nepasisekė. And Jeroboam ran away to Egypt. Ir Jeroboamas pabėgo į Egiptą. But then Solomon's son was made king, Bet tada Saliamono sūnus buvo padarytas karaliumi. Rehoboam. Rehoboamas. And but in chapter 12 we read about it of 1 Kings. Vienas karalių 12. Rehoboam went to Shechem, for all the Israelites had gone there to make him king. When Jeroboam, son of Nebat, heard this, he was still in Egypt, where he had fled from King Solomon. He returned from Egypt. So they sent for Jeroboam, and he and the whole assembly of Israel went to Rehoboam and said to him, "Your father put a heavy yoke on us, but now lighten the harsh labor and the heavy yoke you put on us, and we will serve you." Rehoboamas nuvyko į Sichemą, nes visas Izraelis buvo suėjęs į Sichemą paskelbti į karaliumi. Nebato sūnus Jeroboamas sužinojo apie tai dar Egipte. Mat Jeroboamas buvo pabėgęs nuo karaliaus Saliamono ir apsigyvenęs Egipte. Buvo pasiųsti žmonės jo pašaukti. Jeroboamas ir visa Izraelio sueiga atėjo ir kalbėjo Rehoboamui: "Tavo tėvas uždėjo mums sunkų jungą, tad dabar palengvink savo tėvo kietą lažą ir jo uždėtą į sunkų jungą, ir mes tau tarnausime." So they're saying, cut back on the forced labor and we'll happily have you as our king. Ir jis sako: "Nuimk šitą sunkų jungą darbo ir mes tada tau tarnausime, kaip karaliui." Rehoboam answered, "Go away for 3 days and then come back to me." So the people went away. Rehoboamas atsakė jiems: "Eikite ir po 3 dienų sugrįžkite pas mane." Ir jie išėjo. Then King Rehoboam consulted the elders who had served his father Solomon during his lifetime. "How would you advise me to answer these people?" he asked. Karalius Rehoboamas tarėsi su seniūnais tarnavusiais jo tėvui Saliamonui, dar tam gyvam esant, sakydamas: "Kaip patarėte šiems žmonėms atsakyti?" They replied, "If today you will be a servant to these people and serve them and give them a favorable answer, they will always be your servants." Jie kalbėjo jam tardami: "Jeigu šiandien būsi šios tautos tarnas ir jiems tarnausi, jeigu atsakysi jiems maloniai žodžiais, jie bus tavo tarnai amžinai." Now these guys have helped Solomon run this massive empire. They've been part of the wisest kingdom. Their advice is good. Šitie žmonės padėjo jam valdyti visą šitą šalį ir jų patarimai buvo geri. Solomon said a gentle word turns away anger. Saliamonas pasakė: "Švelnų žodžiai pakeičia pyktį." But verse 8, Bet aštunta eilutė. but Rehoboam rejected the advice the elders gave him and consulted the young men who had grown up with him and were serving with him. He asked them, "What is your advice? How should we answer these people who say to me, 'Lighten the yoke your father put on us'?" Rehoboamas seniūnų duoto patarimo nepaisė, bet tarėsi su jaunais vyrais, kurie buvo su juo augę ir dabar jam tarnavo. Jų klausė: "Ką patarėte pasakyti tautai, kuri man sako, palengvink jungą, kurį mums uždėjo tavo tėvas?" The young men who had grown up with him said, Jauni vyrai, kurie su juo tarnavo, sakė: "Tell these people who have said to you, 'Your father put a heavy yoke on us, but make our yoke lighter.' Tell them, Tautai, kuri tavęs prašo, tavo tėvas uždėjo mums sunkų jungą, bet tu turi jį palengvinti, privalai taip kalbėti: 'My little finger is thicker than my father's waist. Mano mažylis pirštas storesnis už mano tėvo juosmenį. My father laid on you a heavy yoke, I will make it even heavier. Mano tėvas uždėjo jums sunkų jungą, o aš prie to jungo dar pridėsiu. My father scourged you with whips, I will scourge you with scorpions.'" Mano tėvas plakė jūs botagais, o aš plaksiu jūs skorpionais." This isn't very good advice. Tai nebuvo labai geras patarimas. This isn't going to make them his friends. Tai nepadarys jų draugais. 3 days later, Jeroboam and all the people returned to Rehoboam, as the king had said, "Come back to me in 3 days." Jeroboamas ir visi žmonės sugrįžo pas Rehoboamą 3 dieną, kaip karalius buvo sakęs: "Sugrįžkite 3 dieną." The king answered the people harshly, rejecting the advice given him by the elders. He followed the advice of the young men and said, "My father made your yoke heavy, I will make it even heavier."
My father scourged you with whips, I will scourge you with scorpions. Žmonėms karalius atsakė šiurkščiai, nepaisydamas patarimo, kuriem buvo davęs seniūnai, sekdamas jaunųjų vyrų patarimu, jis tarė jiems: mano tėvas jūsų jungą padarė sunku, o aš prie to jungo dar pridėsiu. Mano tėvas plakė jūs botagais, o aš plaksiu jūs skorpionais. So the king did not listen to the people, for this turn of events was from the Lord, to fulfill the word the Lord had spoken to Jeroboam, son of Nebat, through Ahijah the Shilonites. Karalius neišklausė žmonių, nes tai buvo viešpaties skirta, idant jis įvykdytų žodį, kurį viešpats buvo ištaręs per Ahiją Šilojėtį Nebato sūnų Jerobamui. When all Israel saw that the king refused to listen to them, they answered the king, "What share do we have in David? What part in Jesse's son? To your tents, O Israel. Look after your own house, O David." So the Israelites went home. Kai visas Izraelis pamatė, kad karalius nenori jų išklausyti, žmonės karaliui atsakydami tarė: kokia mums dalis Dovide, nėra paveldo Jesės sūnuje, Izraelį, į savo palapines. Dabar Dovidai rūpinkis savo namais. Visas Izraelis nuėjo į savo palapines. But as for the Israelites who were living in the towns of Judah, Rehoboam still ruled over them. Bet Rehoboamas ir toliau valdė Izraelitus gyvenančius Judo miestuose. So the kingdom is split in half. Taigi karalystė pasidalijo į dvi dalis. In Jerusalem, the descendant of David is on the throne. Dovido sūnus, kuris yra ant soste. And now Jeroboam is made king in Shechem. Ir Jeroboamas, kuris padarytas karaliumi Šecheme. A couple of days march north of Jerusalem. Porą dienų ėjimo į šiaurę nuo Jeruzalės. And Rehoboam tries to get the kingdom back. Jeroboamas bando grąžinti savo karalystę atgal. First he sends out Adoniram, who's in charge of forced labor. Pirmas jis siunčia Abdanamerą, kuris yra in charge of forced labor. Kuris yra atsakingas už tą darbą. Which is a bad choice in the circumstances. Ir tai yra labai blogas pasirinkimas ir blogos apylinkės. He gets stoned to death. Jis tiesiog užmuštas akmenimis. Then he sets out to make war on them with an army. Tada jis bando pakelia karą ir armiją pakelia. But the prophet stops the army. Bet pranašas sustabdo armiją. And says, "Go home, this is from God." Ir sako, eikite namo, čia ne iš Dievo. And the army will turn and go home. Ir armija sugrįžta atgal į namus. And Rehoboam's left with no army. Ir Rehoboamas lieka be armijos. So the country ends up split in half. Taigi šalis pasidalyja į dvi dalis. But Jeroboam, living in the north, has a problem. Bet Jeroboamas gyvenantis šiaurėje turi problemą. Do you think what that problem might be? Ar galvojate, kokia jo gali būti problema? Where do the people go to worship? Kur žmonės eina šlovinti? Where is the only place God has told them they're allowed to worship? Kur yra vienintelė vieta, kur Dievas jiems sakė eiti garbinti? The temple in Jerusalem. Šventykla Jeruzalėje. Now, when they go there, whose territory are they going into? Bet kai jie eina ten, į kieno teritoriją dabar jie eina? Rehoboam's. Rehoboamo. Whose preachers are they going to listen to? Kokie kunigai gali to klausyti jo? Rehoboam's. Rehoboamo. That's not good. Ir tai negerai. Let's see what Jeroboam did about this. Tai pažiūrėkim, ką Rehoboamas tai padarė. So, Jeroboam has a problem. Taigi Jeroboamas turi problemą. He doesn't want people hearing the preaching down in Jerusalem about how God gave the kingdom to David. Jie nenori, kad žmonės girdėtų Jeruzalėje, kaip Dievas atidavė karalystę karaliui Dovydui. What should he do? Ką jis gali daryti? He can trust God, Jis gali paklusti, pasitikėti Dievu, do the right thing. daryti gerus dalykus, He doesn't seem to consider that option. bet jis turbūt visai net nemastė tokio pasirinkimo. Or he could set up his own religion Arba jis gali padaryti savo paties with temples in his territory. ir šventyklas pasistatyti savo. One down on the border near Jerusalem, Bethel, Yra Betelis netoli Jeruzalės and one in this magical place up here ir vienas tokių stebuklingų vietų už čia. where the descendant of Moses used to be a priest, Kai Mozės sūnus čia buvo kunigai, at Dan. Dane. Here we are. Štai mes esame. And this is where Jeroboam built a temple.
Ir tai, kur Jeroboamas pastatė šventyklą. You're sitting on the steps of the temple Jūs sėdite taip į šventyklą and you're looking at his altar. ir jūs matote altorių. Let's read from 2 Kings 12, verses 28 to 30. Pirmą karalių 12. After seeking advice, the king made 2 golden calves. He said to the people, "It is too much for you to go up to Jerusalem. Here are your gods, O Israel, who brought you up out of Egypt. One he set up in Bethel, and the other in Dan. And this thing became a sin. The people went even as far as Dan to worship the one there. Jeroboam built shrines on high places and appointed priests from all sorts of people, even though they were not Levites." Daręs karalius padarė 2 aukso veršių žmonėms, jis tarė, gana ilgai ėjote į Jeruzalę, Izraelį, štai tavo Dievas, kuris išvedė tave iš Egipto žemės. Vieną jų pastatė Betelyje, o kitą Dane. Tai įvedė žmonės į nuodėmę, nes žmonės ėjo į Betelį ir Daną šių veršių pagarbinti. So, Jeroboam sets up a temple up here, like the one in Jerusalem, but his own one. Taigi Jeroboamas pastatė šventyklą vieną čia, vietoj to, kad Jeruzalėje. And people would come and worship here for many generations. Ir žmonės čia per kartas ateidavo garbinti. They were still worshipping here, Ir jie vis dar čia šlovino garbino. even after this area had been captured by the Assyrians. Kai čia asiriečiai jau užėmė šitą šalį. They were going abroad to come and worship here, to worship the golden calf here. Eidavo į užsienį kitą šalį, kad tą užsienį veršyti. Now Dan seems to be under a curse of God. Danas atrodo, kad būtų kaip po Dievo prakeikimu. And in the book of Revelation, Apreiškimo knygoje the vision that John has is explained to him vizija, kurią regėjimą, kurį Jonas turi, taip pat paaiškina. By the voice. I heard the number of those who were sealed. Kaip balsas sako, aš išgirdau balsą tų, kurie buvo antspauduoti. And that voice just doesn't talk about the tribe of Dan. Ir tas balsas nekalba apie Dano giminę. Dan is rubbed out from the history. Danas yra ištrintas iš istorijos. So this is designed to show us the altar. Šitas yra altorius. This altar is the same sort of size and scale as the one at the tabernacle would have been. Ir tai yra panašus altorius, kaip būtų šventykloje. The one at the temple would have been twice as deep, twice as wide, twice as high. Bet būtų dvigubai gilesnis ir dvigubai didesnis negu šventykloje. You see the horns on the corners of the altar? Matote tuos ragus kampuose šventyklos. So Joab holds onto the horns of the altar outside the tabernacle to try and avoid being killed. Joabas, kai norėjo būti išlikti, kad jo nenužudytų, jis laikė šituos ragus tokia šventyklos. They would have been this sort of size. Altorius šventyklos būtų va tokios dydžio. Kai šventyklą nustatė tą tikrąją, tai ten buvo vietinių brėžinių, kaip viską ką padaryti. So guys, you're coming through the gate complex now. You can see the storerooms and the guard rooms there. Einame dabar per vartus, matote ten tuos sandėlius ir kambarius. So remember we said that the gate is very important for the defense of the city. But also as a meeting place, a gathering place. And so here we have the king sitting on her throne. And some of her slaves sitting at the bottom. And ruling from her throne here. So this is where the big man of the city would sit in his special seat at the gate. You can see some bases here, these are original. So there'd be big like poles in those bases. And canopy over the top. So the king doesn't have to sit in the sun. Now we know that Job had a special seat like this. Žinom, kad Jobas turėjo tokią specialią kėdę.
Job 29, verse 7. Jobo 29:7. When I went to the gate of the city and took my seat in the public square, the young men saw me and stepped aside. The old men rose to their feet. The chief men refrained from speaking and covered their mouths with their hands. The voices of the nobles were hushed, and their tongues stuck to the roof of their mouths. Whoever heard me spoke well of me, and those who saw me commended me, because I rescued the poor who cried for help, and the fatherless who had none to assist him. Kai eidavau pro miesto vartus užimti savo vietos aikštėje, jauni vyrai pamatę mane duodavo kelio, senieji pakilę stovėdavo. Kilmingieji liaudavosi kalbėję rankomis užsimdavo burnas, didžiūnai pritildavo liežuviai, lipdavo jiems prie gomurių. Išgirdę apie mane žmonės mane laimino, mane pamatę žmonės mane gyrė, nes gelbėjau vargdienį, kuris šaukėsi pagalbos ir našlaitį, neturinti kas jam padėtų. So Job sits in a special seat in the gate, Taigi Jobas sėdėdavo specialioj kėdėj, but he does it to defend the poor, the weak, the powerless. bet jis apsaugodavo, padėdavo silpniems, neturtingiems ir Levanti. Now, does anyone know who invented the arch? Ar galite pasakyti, kas išrado arką? It was actually, most people will tell you it was the Romans. The Greeks didn't use arches, Pasakytų, kad romėnai, nes graikai nenaudojo arkų, not until the Roman period began. ne iki tol, kol Romos imperija. And so lots of people say the first people to build arches were the Romans. Taigi pirmos arkos buvo pastatytos romiečių. However, here we have an arch that predates the Romans by 1800 years. Bet Or 800, 1500 years, sorry. 15 tūkstančių metų šitą prieš romiečius tą arką padaryta jau. And it's built by the Canaanites. Ir jinai pastatyta kananiečių. So the Canaanites, again, they were very sophisticated, Taigi kananiečiai buvo labai išmintingi, good engineers, geri inžinieriai, good craftsmen. labai geri dirbinių darytojai. That's a beautiful piece of work, isn't it? Ir tai nuostabus, gražus darbas. Made out of mud. Iš molio padaryta. And yeah, that's a Canaanite arch. Ir tai yra kananiečių arka. And it's likely that when the patriarchs were traveling in this area, Ir kaip patriarchai keliavo šitų rajonų to get to Haran, they'd have to go further north. į Haraną, tai jie turėjo keliauti šiaurę. As they'd travel past Dan, or Laish as it was Keliavo then, per Daną. and they probably would have gone in to rest in this city of Laish, Ir jie tikriausiai ateidavo čia ir sėtis. and they would have gone up these stones here, Ir jie eidavo šitais laiptais į viršų akmenim. and in through that archway there. Ir per tą arką ten. Crazy, eh? She's already featured in the photo. Mes dabar jau važiuojame į Golano aukštumas. These run from here all the way down to the other side of Lake Galilee. Ir jos tęsiasi nuo čia iki kitos pusės Galilėjos ežero. You'll see lots of signs saying mines. Ir daug čia matote ženklų, kurie rašo, kad užminuota. Don't go jumping these fences and running through the fields because it's really not safe. Todėl nešokit per šitas tvoras ir nebėkite į laukus, nes tai nėra saugu. And we're heading towards what was a very significant town in the time of Jesus. Ir mes einame į vietą, kur buvo labai reikšminga vieta Jėzaus laikais. There was the town of Caesarea Philippi. Tai Cezarėjos Filipo miestas. Caesar Augustus gave this area to King Herod. Karalius Augustas atidavė šitą miestą Erodui. And Herod built a temple here to Caesar. Erodas čia pastatė šventyklą Cezariui. Philip's son Herod then built up the city and made it his capital.
Erodas Filipas pastatė čia miestą ir padarė jį sostinę. And it's the main source of the Jordan. So there were all sorts of temples here. Temples to Caesar, temples to the river, temples to the Greek god Pan. Ir čia yra pastatyta Pano šventykla. And this is where Jesus brought the disciples in Mark chapter 8. Ir čia, kur Jėzus atveda savo mokinius Morkaus 8 skyrius. To ask them a very significant question. Ir paklausė jų labai svarbaus klausimo. It wasn't actually explicitly here, it was in the villages around here. Ir čia nebuvo šitoj tiksliai vietoj, bet kažkur šitoj Filipo Cezarėja. Jesus and his disciples went on to the villages around Caesarea Philippi. On the way he asked them, "Who do people say I am?" They replied, "Some say John the Baptist, others say Elijah, and still others, one of the prophets." "But what about you?" he asked. "Who do you say I am?" Peter answered, "You are the Christ." Jesus warned them not to tell anyone about him. Jėzus su mokiniais keliavo į Filipo Cezarėjos kaimus. Kelyje klausė mokinius: "Pasakykite, kuo mane žmonės laiko?" Jie atsakė: "Vieni Jonu Krikštytoju, kiti Eliju, treti dar kuriuo iš pranašų." Tada jis paklausė: "O jūs kuo mane laikote?" Petras jam atsakė: "Tu esi Mesijas." Tuomet Jėzus griežtai įsakė niekam apie jį nekalbėti. So guys, behind us here you can see a big natural cave. Čia už mūsų matote didelę natūralią olą. And in ancient times the water came straight out of that cave. Ir senais laikais vanduo tekėdavo šaltiniais iš šitos olos. And as a result, you can imagine people thought, well, a god must live here. Ir žmonės galvoja, kad čia turbūt Dievas gyvena. A big temple was built to Augustus here. Didelė šventykla buvo pastatyta čia Augusto. You see, Caesar was much more than just the king. Cesaris buvo daugiau negu karalius. Caesar was Lord. Cesaris buvo kaip viešpats. And so for the Christians to claim that Jesus is Lord Ir mes kaip krikščionys sakom, kad Jėzus yra viešpats. was an act of rebellion. Tai jiems tai buvo kaip maištas. And then here is where they used to worship the god Pan. Ir čia yra, kur jie garbindavo Dievą Paną. They'd make sacrifices to Pan, Jie darė aukas, aukojo Panui, throw them into the chasm, įmesdavo į šitą olą. and if the blood came out, if blood came out in the water, then that showed the sacrifice had not been accepted. Ir jeigu kraujas ištekėdavo iš vandens šaltinio, tai reiškia, kad ta auka nebuvo priimta. And up there you can see niches in the rock where there would have been statues of the god Pan. Ir ten yra matomas nišas oloje. Pan's the one who played panpipes. Tai yra tų dievų atvaizdai ten. And was seen as a shepherd god. Ir tai Panas, tai buvo tas dievas, kuris fleitą grojo, ir tai buvo kaip piemenų dievas. So, if we'd been here at the time of Jesus, we would have seen this temple here, Jeigu būtume Jėzaus laikais, tai matytume šitą šventyklą čia. and then behind it is where the ceremonies to Pan happen. So this is the one to Augustus here. Ir tai už to būtų, kur tie šlovinimai vykdavo. As this would have been the center of worship at that time. Šitas būtų centras viso garbinimo. Where we're standing now is the court of Pan and the Nymphs. Ir čia, kur mes stovime, tai yra kaip priengis Pano ir jo nymfų. The Nymphs being young, attractive ladies who are water spirits. Tai buvo jaunos gražios mergelės, kurios gyvena vandenyje. They were worshipped here. Tai jos buvo čia garbinamos. Their statues would have been back here. Ir jų atvaizdai būtų statulos ten. And we're not quite sure when this was built, but it was about the time of Jesus. Bet nežinom tiksliai kada, bet čia turbūt Jėzaus laikais buvo pastatyta. So it shows there was a lot of Greek influence here, Ir matome, kad daug yra graikų įtakos čia. even Greek religious influence, Netgi graikų religijos įtakos. even though this was meant to be a Jewish area. Bet čia turėjo būti kaip žydų rajonas. Over here there was a courtyard of dancing goats. Ir čia yra prieš mus šokančių ožių. Yeah, right. So they'd play the music Tai jie on the panpipes. Yeah. muziką grodavo.
And, I've seen it. and the Yeah, way yeah. in which they danced showed the future. Yeah. Ir taip, kaip jie šokdavo, taip jie spręsdavo apie ateitį. So lots of pagan divination going on up here. Taigi, Yeah. pagoniškas burtininkavimas čia vykdavo. And the dancing goats were down this way. Šokančios ožiai būtų čia šitoj pusėj. This is a couple hundred years after Jesus. Čia porą šimtų metų po Jėzaus. So they would live in the back bit and then dance in that front semicircle Tai there. jie ten už to gyveno, o čia šokdavo čia šitoj priekį. And then once they died, their bodies were put over here. Ir kada jie mirdavo, jų kūnai čia būdavo atnešti. So this is the grave of the sacred goats. Čia yra kaip kapinės, kapavietė šventų ožių. But eventually, about 500 years after Jesus, Bet 500 metų po Jėzaus. this site fell into neglect and disrepair. Ir šitas buvo viskas tiesiog pamiršta ir apleista. It wasn't destroyed, Nebuvo sunaikinta, but people lost interest in it. bet žmonės prarado tiesiog suinteresuotumą čia. Why? Kodėl? Because so many had become Christians. Nes daug iš jų tapo krikščionimis. Ir mes dabar važiuojame pažiūrėti, kaip daug vandens iš šito šaltinio bėga. שאני לעצמי ואתה לא איתי, מה אני כשאני בנפרד? כי אני יהודי לא הולך לבדי, רק איתך ידידי.